Sveiki. Apie ezoteriką, kuri dirba žvalgybai. Yra tokie ezoteriniai metodai, kuriuos jau šimtmečiais naudoja įvairių šalių specialiosios tarnybos. Bet paprastų žmonių tarpe šitie metodai mažai žinomi. Tai tokie regresinės hipnozės seansai, kuriuos atlieka specialiai apmokyti specialių sugebėjimų turintis asmenys. Tarybiniais metais buvo toksai generolas Ratnikovas, Rusijos federalinės saugumo tarnybos FSO ir FSB atsargos generolas majoras. Jis buvo pagrindinė figūra užtikrinanti Rusijos prezidento saugumą. Taigi šis generolas, būdamas atsargoje, nemažai pasakojo apie savo tarnybos ypatumus. Ir šitą medžiagą dar galima rasti internete, YouTube'e mačiau yra. Regresinė hipnozė dar vadinama čanelingu. Taigi regresinės hipnozės seansai yra neatsiejama žvalgybos dalis. Ypač kai žvalgyba gauna svarbią, bet nepatvirtintą informaciją. Visos pasaulio analitinės kompanijos, kaip ir žvalgyba, visą prognozių ir žvalgybinę informaciją visada vertina procentais pagal patikimumą. Taigi, regresinės hipnozės metu gautos informacijos patikimumas siekia net iki 90%. Tokių hipnozės seansų metu bendraujama su mirusiųjų sielomis arba gyvųjų žmonių aukščiausiųjų aš ir gaunama svarbi informacija. Paaiškinsiu, jeigu žmogus miręs, bendravimas vyksta su mirusioje siela anapus. Jeigu žmogus gyvas, visi mes turime aukščiausiąjį aš, prie kurio taip pat galima prisijungti, pabendrauti. Tuo tarpu gyvas žmogus net neįtaria, kad kažkas tai bendrauja su jo aukščiausiųjų aš. Taigi, regresinė hipnozė daugybę kartų patvirtino, kad sielos persikūnija, kad vyksta reinkarnacija, kad mirtis tai nėra pabaiga. Yra žinomas, koks tas yra pomirtinis gyvenimas. Ir kiekvienas jūs galite sužinoti, jeigu pasidomėsite. Bet šitai sistemai, kurioje mes gyvename, tokia informacija labai nenaudinga, kadangi tai griauna visą žmonijos valdymo sistemą. Visi įtakos ir valdymo instrumentai gali nustoti veikti, įskaitant religijos ir taip toliau. Todėl šitas metodas ilgą laiką nebuvo viešinamas. Paskutiniu metu regresinės hipnozės metodai labai ištobulėjo ir aš asmeniškai pastebiu, kad Rusijos interneto erdvėje tokių hipnozės seansų vis daugiau. Vieni dirba rimtai, kiti matomai siekia suklaidinti žmonės. Suprantate, jeigu nepagidautini procesai tampa nekontroliuojami, kai kam reikia įnešti sumaišties, melo, kad žmonės pradėtų nepasitikėti tokiu metodu. Todėl visada bus žmonės, kurie kitus klaidins, sakys, tai fantazija, tai nesąmonė. Bet jeigu paklausyti tų seansų, jeigu žmogus yra mąstantis, jeigu žmogus turi logiką, iš tokių seansų galime gauti nemažai naudingos informacijos. Todėl verta paklausyti, net jeigu netikite. Tai turėtų būti smalsu. Tikėti ar ne, tai jūsų asmeninis reikalas. Todėl siūlau užeiti į Facebook arba YouTube kanalą anapus. Ten įdėjau keletą regresinės hipnozės seansų, kuriuos atlieka rimti šios srities specialistai. Tiesa, jie rusų kalba. Jeigu bus žmonių susidomėjimas ir palaikymas, išversim į lietuvių kalbą. Galima organizuoti lietuviškus seansus. Galima apmokyti mūsų žmonės. Mes turėjome daug žymių asmenybių, kurias galėtume pakalbinti ir sužinoti daug svarbaus ir daug įdomaus. Tokiu būdu galima daryti ir privačius seansus. Žmonėms, kurie turi klausimų savo išėjusiems artimiesiems. Įdomi tema, kurią galima vystyti. Aišku, jeigu bus žmonėms tai įdomu. Manau, būtų įdomu pakalbinti mūsų Lietuvos žinomus asmenis. Tėvą Stanislavą, Algirdą Brazauską, Romualdą Ozolą, Vytautą Petkevičių, tarkim Julių Veselką, aktorių Donatą Banionį ir daugybę kitų. Labai daug įdomaus sužinotume. Taigi, siūlau užeiti į kanalą anapus, kuriame šiuo metu yra 17 seansų su žymiausiom asmenybėm. Būkite sveiki, taikos jūsų namams, iki.